Trečiadienio infostudijoje matysite, Šiaulių arenos valdytojų ir vėl teks aiškintis po 11 metų atsibudusi savivaldybė mano, kad be reikalo mokėjo koncesijos mokestį su PVM. Narpliojama mįslinga darželio direktorės istorija, ar ji tikrai darbo metu remontavo savo sodo namelį. Ligonių kasos ragina žmonės pasinaudoti jiems priklausančiais nemokamais tyrimais. Labas vakaras, Šiaulių televizijos eteryje trečiadienio infostudija. Posėdžiavusios Šiaulių arenos koncesijos priežiūros komisijos netenkino arenos valdytojo viešosios įstaigos pramogų sala pateiktos praėjusių metų ekonominės veiklos ir audito ataskaitos. Komisija turi pastabų ir dėl koncesijos mokesčio mokėjimo. Inicijuoja 11 metų neatliktą mokesčio peržiūrą. Nurodo valdytojų įsiaiškinti dėl pridėtinės vertės mokesčio. Esą pagal įstatymus savivaldybė nuo pat sutarties pasirašymo, tai yra 11 metų, jo mokėti neturėjo. Arenos valdytoja sutinka ne su visomis komisijos įsakytomis pastabomis, o dėl PVM skaičiavimo žada kreiptis į specialistus. Tačiau, pasak valdytojo, pati mokesčių inspekcija jau yra išaiškinusi, kad PVM nuo koncesijos mokesčio mokėti vis tik reikia. Šiaulių arenos koncesijos priežiūros komisijai vadovaujantis Šiaulių miesto savivaldybės administracijos direktorius Antanas Bartulis po posėdžio negailėjo pastabų Šiaulių arenos valdytojai viešai įstaigai pramogų sala. Pasak direktoriaus, komisija pozityviai vertino praėjusių metų arenos veiklą, suorganizuota per 300 įvairių renginių ir koncertų, jose apsilankė virš 190 tūkstančių žmonių. Tačiau nerimą kelia ekonominė veiklos rytis. Arenos valdytoja viešoji įstaiga pramogų sala jau 6 metus dirba nuostolingai. Komisija paprašė įstaigos išsamios ataskaitos, ir kokiamis sąlygomis arenoje nuomojasi patalpas ir atidėjo finansinės ataskaitos svarstymą. Nepatvirtinta ir praėjusių metų audito ataskaita. Vienas iš koncesijos sutarties punktų nurodo, kad arenoje audita dėl nešališkumo ir kokybės kasmet turi atlikti tarptautinis auditorius. Visus šituos metus šitas punktas buvo nevykdomas. Audito ataskaitos buvo atneštos vietinių auditorių, sakykime, nors abi sutarties šalis aiškiai įvardino, kad jos nori kokybės audito jau ir sutarė, kad tai bus daroma per tarptautinės audito kompanijos. Kas yra tarptautinis? Ką reiškia tarptautinis, jeigu šiandien visos audito kompanijos laikosi tų pačių nuostatų, dirba pagal tuos pačius tarptautinius standartus? Tai šiai dienai, sakykime, pagal mum turimą išaiškinimą, nebeskirstomos įmonės į tarptautinės arba netarptautinės. Tai negali būti diskriminuojamos lietuviško kapitalo įmonės, kurios dirba, reiškia, lygiai tą patį atlieka darbą pagal tos pačius standartus. Bet komisijos nuomonė buvo, kad parašyta tarptautinė, tai mes privalom kreiptis į tarptautinę, kurių ten to tikrų tarptautinių kompanijų Lietuvoje nėra daug ir visų pirma, tai jos yra ženkliai brangesnės jų paslaugos. Šiaulių arenos koncesijos priežiūros komisija po kone 11 metų pertraukos susizgribo, kad kasmet, kaip ir privalu, nebuvo peržiūrimas koncesijos mokestis. Jis siekia apie 214 tūkstančių eurų per metus. Todėl komisija nusprendė klaidų nekartoti ir sukurti mokesčio peržiūrėjimo metodiką. Be to, pasak Antano Bartulio, tokiu būdu arena bus motivuota dirbti nenuostolingai. Mes suprantame, kad šitame nuostolyje, kuris 6 metus yra ir jis nedidelis, yra mūsų pajamų dalyje koncesijos mokesčio ir tai jisai nepadengia šito nuostolingumo. Tai vadinasi, mes matome, kad turim padaryti tokį mechanizmą, nes jo ir motyvas, jeigu jis tik perlimpa pliusą, jis iš karto negauna 214 tūkstančių. Tai čia aš nesakau, kad tai ir taip ir darė koncesininkas, bet susidaro tokios prielaidos. Šiuo klausimu arenos vadovas sutiko. Pasak jo, koncesijos mokesčio mokėjimo aiškumas yra naudingas abiems pusėms. Tačiau savivaldybė koncesininkai dėl šio mokesčio turi priekaištų. Pasak Antano Bartulio, vadovaujantis vyriausybės patvirtintų mokesčių įstatymų, savivaldybė mokėdama areną valdančiai viešai įstaigai pramogų sala koncesijos mokestį, neturėjo mokėti pridėtinės vertės mokesčio. Komentare yra labai aiškiai pasakyta. Kai suteikiančioji institucija koncesininkui dengia dėl nuostolingos veiklos patirtas išlaidas, tai toks išlaidų dengimas nėra PVM objektas. Iš tai mes 11 metų traktavome tai kitaip. Mes 11 metų išrašinėjo, mums pramogų sala išrašinėjo sąskaitos norėdama gauti koncesijos mokestį viduje įdėdami, kaip mes sakome, PVM, kai savo prigimtimi tai nėra PVM.
Su koncesijos mokesčiu kasmet buvo sumokamas maždaug 37 tūkstančių eurų pridėtinės vertės mokestis. Šiaulių arenos vadovas sako, kad mokesčiais piknaudžiauta nebuvo. Ir patys 14 metais buvom sugalvoję išmastę tai, kad mums turbūt nereikia to pajamo mokėti. Mums taigi patiem naudingiau būtų visą tą pinigų sumą gauti. Mes kreipėmės į valstybinę mokesčių inspekciją ir aš turėjau stalo tą išaiškinimą ir mes gavom labai aišką atsakymą, kadangi mes esam pajamo mokėtojai, mes privalom išrašyti sąskaitą faktūrą savivaldybei išskiriant pvm. Gintaras Radavičius sako, kad dėl PVM nemokėjimo pagristumo laukia atsakymų iš savivaldybės, o tada, turint abiejų pusių dokumentus, teisybės bus ieškoma valstybinėje mokesčių inspekcijoje. Šiaulių miesto savivaldybė ir švietimo departamentas gaudė galimai darbo metu savo sode kartu su darželio darbuotojais dirbusią darželio Rugiagėlė direktorę. Ši pamačiusi sode mero pavaduotoja pasislėpė kambaryje ir netrukus grįžusi į darželį pateikė savo versiją. Darželio remontui buvo atvykusi į sodą pasiimti įrankių. Istorija su gaudynėmis teks narplioti merui, mat tik jis gali nuspręsti, kas šioje istorijoje teisus. Šiaulių miesto mero pavaduotojui Domui Griškevičiui vidury dienos teko gaudyti darželio Rugiagėlė direktorė Galina Stepanovienė. Sodo gyventojai pranešė, kad vidury darbo dienos įstaigos vadovė su pavaldiniais darbuojasi nuo savame sode. Ryžausi irgi asmeniškai nuvykti pasižiūrėti, na ir nuvykus į įvykio vietą vis dėlto dėja, bet panašu, kad gandai pasitvirtino, nes tuo metu, darbo metu buvo užfiksuota, kad Rugiagėlės, lopšelio darželio Rugiagėlės vadovė darbavosi lauke ir kartu dirbo ant statomo namo stogo du vyriškiai, kurie pirminiais domenimis irgi yra ūkio dalies darbuotojai šito darželio minimo. Štai nuotraukose matyti, kaip vicemeras vaikštinėja po direktorės sodą, o moteris labai panašiai ponia Galina suka už namo. Pati direktorė aiškina, kad su darželio darbuotojais buvo atvykusi į savo sodą, mat jį rūpinosi darželio reikalais. Mes planuojam daryti remontą baružėlių grupėje, jau linoleumai išklojom, dabar turime atitverti dalį miegamoje, padaryti kabinetą. Ir mes išvažiavom pasižiūrėti remonto darbams. Įrankių daug pinigų išeina, o mano sodė yra tų įrankių. Aš sakau, žinot, vyrai, važiuojam, jūs pasirinksit patys, ko norėsit. Vicemeras savo akimis matęs darželio direktoriui jos pavaldinius darbo metu jos sode, kiek sutrikęs, sako, nežino, kodėl jį užsidarė name, o vyrai liko ant stogo. Vietoj pagauta na už rankos direktorė kalbėjo su jumis? Ne, tiesiog direktorė pamačiusi šiuo atveju tiek mane, tiek žurnalistą, pasišalino iš įvykio vietos, savo nuo savo namą ir su jie pakalbėti įvykio vietoje nepavyko. Kodėl netėjot bent pasisveikinti su tais atvažiavusiais žmonėmis? Aš nežinojau, kad jie, žinot, aš pasižiūrėjau, blizga kažkas tai rankose ir aš įsigandau. Nu, nežinau. Vicemero Domo Griškevičiaus nepažino? Ne. Aš jį nepamačiau. Aš pamačiau kažkokį vyrą, va tokį aukštą, su kažką tai turi blizgančią ir viskas. Ir net vyrai neišdryso prieit paklausti, ką svečiai veikia jūsų sodė? Nežinau. Direktorė turi paaiškinimą ir kaip darželio darbuotojai atsidūrė ant jos privataus namelio stogo. Irgi rūpinosi darželio reikalais. Yra toks suktukas elektrinis. Ir jie sako, žinot, jis metalą ims ar neims. Vat, nu, aš tą nesuprantu, jie užlipa ir pasuko ten kelis, sako, gerai, geras suktukas. Kad neapsigautų, ar tikrai matė direktorės siluetą, vicemeras paprašė švietimo skyriaus pasižiūrėti, ar ponios Galinos nėra tuo metu darželyje. Darbuotojai, aišku, kadangi ir tas laiko šiek tiek užtruko, kol nuvykom, nes pietinėme mikrorajone yra darželis, tai iš tiesų nuvykę darbuotojai iš pradžių direktorės nesutiko, bet po 5 minučių direktorė rado darbe ir darbininkai buvo darbe. Sodo kaimynai teigia, kad darbo metu darželio direktorė vidury dienos mato ne pirmą kartą. Šį ir tai gali paaiškinti. Gyventojai sako, kad jūs ne pirmą kartą su tais vyrais atvažiuojat ir ten jie dirba. Kodėl jie taip sako? Aš nežinau, jūs jų paklauskit. Aš žinau, kad pas mane buvo rugsėjo spalio atostogos. Dabar švietimo įstaigos vadovės kelionės darbo metu po savo sodą ir dar su pavaldiniais teks narplioti savivaldybei.
Sprendimai, aišku, pagal darbo kodeksą irgi yra numatyti, tai yra arba papeikimas šiuo atveju, arba griežtas, tai galbūt ir vadovo darbo apskritai klausimas, ar gali dirbti, bet... Galutinį žodį turės tarti meras. Ir taip po išsamaus tyrimo. Ar direktorė su pavaldiniais darbo metu remontavo nuo savo namelio stogą, ar tikrai čia vyrai kabarojosi išbandyti suktuko? Dažnas papuolės į lygos pastų suka galvą, kaip kuo greičiau pasveikti. Ir ne visuomet pasinaudoja nemokamomis medikų konsultacijomis ar tyrimais. Šiaulių teritorinės ligonių kasos informuoja, kokius tyrimus paskyrus šeimos gydytojui privaloma atlikti nemokamai. Pasak teritorinės ligonių kasos atstovų, profilaktiškai pas šeimos gydytoje reikėtų apsilankyti bent kartą per metus. Šeimos gydytojas gali paskirti nemokamai atlikti profilaktikos diagnostinius ar stebėsenos tyrimus. Nemokamai atliekami tyrimai yra nustatyti šeimos gydytojo medicinos normoje. Šeimos gydytojas jums pamatuos regėjimo aštrumą, pamatuos akispūdį, užrašys elektrokardiogramą, pamatuos kraujospūdį. Taip pat jisai kartą per 2 metus atliks bendrą sveikam žmogui, bendrą kraujo tyrimą. Kartą per 2 metus, o nuo 65 metų, kartą per metus bendrą šlapimo tyrimą. Cukrinio diabeto profilaktikos ankstyvo išaiškinimo tikslu atliks kartą per 2 metus, o nuo 65 metų, kartą per metus gliukozės kiekio kraujo tyrimą, na ir kartą per metus cholesterolio tyrimą. Sergantiems cukriniu diabetu net 4 kartus per metus nemokamai gali būti atliekamas glikozilinto hemoglobino tyrimas. Prieš planinę operaciją šeimos gydytojas gali paskirti nemokamai atlikti krešumo sistemos būklės įvertinimo tyrimus, kraujo grupės ir rezus faktorius tyrimus. Dar viena galimybė nemokamai atlikti tyrimus – turėti siuntimą specialisto konsultacijai. Tyrimai yra konsultacijų sudėtinė dalis, todėl atskirai už juos mokėti nereikia. Ko gero, dažnas yra nekarta pirkęs talpas kraujo ar šlapimo tyrimams. Pasak ligonių kasos specialistų, už jas mokėti taip pat nereikia. Yra keletas grupių klausimų. Vienas, ar reikia mokėti už talpas, tai sakysim, kraujo paėmimui, šlapimo paėmimui, tai tikrai galiu pasakyti, kad nereikia mokėti nei už vakutainerius, nei už talpas, nes šita įeina į tyrimo kainą. Kita esame turėję, ar kompensuojamas C-reaktyvinio baltymo tyrimas nustatyti uždegimui. Tai už jį irgi mokėti nereikia, nes jeigu jį paskiria šeimos gydytojas, jį žmonėms atlieka nemokamai. Jeigu atvykus į gydymo įstaigą siūloma už ką nors susimokėti, patariama neskubėti to daryti. Kodėl prašoma mokėti, galima teirautis gydymo įstaigos administracijos. Negavę atsakymo, gali kreiptis į ligonių kasos specialistus. Na, o Šiaulių teritorinės ligonių kasos kontrolės skyriaus vedėjas sako, kad nors tyrimai ir neišgydys ligos, jie padės išsiaiškinti, diagnozuoti ir stebėti ligą. Šiauliuose dėl sveikuolių sveikuolio titulo varžosi darželinukai ir moksleiviai iš visos Lietuvos. Vyksta antrasis Respublikinio sveikos gyvensenos propagavimui skirto konkurso sveikuolių sveikuolis etapas. Mokiniai pagal savo amžiaus grupės vykdo įvairias teorinės bei praktinės užduotis. Organizatoriai sako, kad šis konkursas viena iš priemonių formuoti sveikos gyvensenos įpročius. Šiauliuose visą savaitę varžosi sveikuoliai. Čia vyksta antrasis Respublikinio mokinių mokytojų ir sveikatos priežiūros specialistų konkurso sveikuolių sveikuoliai etapas. Konkurse dalyvauja vaikai iš visos šalies, nuo darželinukų iki gimnazistų, suskirstyti į 5 amžiaus grupes. Šį kartą savo žinias apie sveiką gyvenseną demonstravo 14 penktokų ir šeštokų komandų. Šioje amžiaus grupėje Šiauliams atstovavo sanatorinės mokyklos komanda. Vaikams reikėjo įveikti teorinės ir praktinės užduotis. Parengta Šiaulių visuomenės sveikatos biuro specialistų ir konkurso partnerių. Komandos atliks nemažai užduočių. Užduotis yra jiems paruoštos ir jie turės atlikti tiek teorinės, tiek judresias užduotis. Teorinėse užduotyse būna įvairūs klausimai ir apie sveiką gyvenseną, ir kryžiažodžiai būna paruošta ir apie žmogaus saugą. Dažniausia paprašome mūsų garbingos policijos atstovų parengti šią užduotį. Sportas visiems mums parengė judresios užduotis. Turime tikrai gausų būrį bendradarbiautojų. Konkursas sveikuolių sveikuolių organizuojamas jau daugiau kaip 10 metų nuo 2002. Pasak visuomenės sveikatos specialistų, konkurso tikslas – žinias apie sveiką gyvenseną perduoti vaikams priimtiną formą, nenuobodžiai per žaidimą bei linksmas užduotis. Tai yra komandinis darbas. Ir tikslas yra iš tikrųjų šio konkurso, kad tai būtų apjungtas komandinis suaugusiųjų ir vaikų darbas.
taip pat skatinti ir plėtoti jų gebėjimą, saugoti savo ir kitų sveikatą. Na, o komandų pasirodymą vertino kompetentinga komisija. Štai viena jos narių, Ingeborga Lėjūnė, sako, kad tarp šio laikinių vaikų nesveika mityba, fizinio aktyvumo trūkumas yra išties opi problema. Ta rodo ir statistika, mat vaikų kenčiančių nuo antsvorio ir su juo susijusių sveikatos problemų nemažėja. Ir nors teorinių žinių apie sveiką gyvenseną vaikai nestokoja, šis konkursas padeda teoriją išmokti pritaikyti ir praktiškai. Na, mes patys matom, ką vaikai valgo. Ką geria, tos Coca-Cola, šipsai, visi kiti nesveiki produktai ir bent per tokius renginius per švietimą, jie viską žino, kas įdomiausia, jie viską žino, bet tai jiem yra tik teorija. Bet jei mes pradėsim nuo mažų dalykų, manau ateis diena, kad pamokys ir mus, kad neteisingai kažką darom. Tarp 5-6 klasių mokinių šiame etape stipriausios buvo Telšių Atžalyno progimnazijos ir Kelmės rajono Pakražančio gimnazijos komandos. Jos ir keliauja į finalinį 3-ąjį konkurso etapą, kuris vyks balandžio mėnesį. Konkursą Sveikuolių sveikuoliai organizuoja Švietimo ir mokslo bei Sveikatos apsaugos ministerijos. Tiek pagrindinių naujienų šį vakarą. Gražus vakaro su mūsų kanalu ir iki pasimatymo rytoj. Važiavai ir sustojai? Toli nuo namų? Automobilis nebeužsiveda? Techninė pagalba kelyje. Baltrevis 86 99 520 14. Facebook Regimanto autoservisas. Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato sunkių nusikaltimų tyrimo valdybos pareigūnai atlieka ikiteisminį tyrimą dėl lapkričio 15 dieną eismo įvykio Raseinių rajone Ariogalos miestelyje. Vakare kelios minutės po 5 Žemaičių gatvėje ties sankryža su melioratorių gatve automobilis Seat Toledo vairuojamas 24 metų merginos susidūrė su dviratininke. Įvykio metu nukentėjo dviračiu važiavusi 12 metų mergaitė, jai nustatytas galvos smegenų sukrėtimas. Šį įvykį mačiusių liudytojų policija prašo paskambinti telefonais 841-383-244, 841-397-500. Raseinių policijos komisariato pareigūnai Raseinių rajone Grajauskų kaime demaskavo naminės degtinės gaminimo fabrikėlį, kuris dirbo didžiuliu pajėgumu. Apleistame negyvename pastate pareigūnai pataikė į patį gamybos įkarštį. Iš didžiulio aparato į tonos dydžio talpą ploną srovelę čiurleno naminukė. Prikapsėje buvo apie 400 litrų, o eilėje laukė dar 6 po toną talpinančios plastikinės talpos su raugu. Alkoholio gamybos procesą prižiūrėjo du Raseinių rajono gyventojai. 42 metų vyras prieš keletą metų dėl panašios veiklos jau buvo įkliuvęs pareigūnams, o 29-erių jo bendrininkas yra teistas už vagystes. Sulaikytieji nurodė, kad yra tik darbininkai, kam priklauso fabrikėlis, sakė nežinau. Abu naminukės vyrėjai buvo uždaryti areštinę, jiems dėl neteisėto namų gamybos stiprių alkoholinių gėrimų gaminimo, turint tikslą juos platinti pareikšti įtarimai. Baudžiamasis kodeksas už tai numato baudą arba laisvės atėmimą iki 5 metų. Tyrėjus nustebino ne tik didžiulės gamybos apimtys, bet ir kitas radinys. Iš neužrakinto seifo jie ištraukė pistoletą, revolverį ir lygiavamzdį medžioklinį šautuvą. Kam jie priklauso, pareigūnai kol kas aiškinasi. Jei užtrukai kur nors ir nori greitai namo sugrįžti, šiandien nevairuoji ar nenori paklyst, pati geriausia išeitis. Taksi 1-4-5-3. Kad jūsų kalėdos būtų tikrai baltos ir gražios, pasirūpins Master Idėja. Šventinius unikalius papuošimus iš putoplasto pagamins nebrangiai ir greitai. Master Idėja pakvies švenčių dvasę pas jūs.
Šiaulių miesto fechtavimo klubo geležinė kaukė sportininkai iš sostinėje vykusių Lietuvos jaunučių ir vaikų fechtavimo pirmenybių grįžo su medaliu. 2006 metų ir jaunesnių mergaičių grupėje šiaulietė Gerda Selvenytė kovodama špaga užėmė trečią vietą. Šioje grupėje varžėsi iš viso 32 sportininkės iš visos Lietuvos ir dar kelios Latvijos atstovės. Pirmoji vieta atiteko būtent Latvijai, antra vieta šioje grupėje užėmė vilnietė Liepa Žaromskytė. Šiauliams pirmenybėse iš viso atstovavo 8 sportininkai. Berniukų grupėje geriausiai sekėsi Eikantui Ostašenkovui. Jis iš 25 fechtuotojų buvo 14. Pasak trenerių, Šiaulių sportininkai pademonstravo gana gerus rezultatus, mat fechtavimo klubas Geležinė kaukė yra vienintelis Šiauliuose ir veikiantis dar tik 2 metus. Klube treniruojasi 26 šiauliečiai, jauniausiam vos 6, vyriausiajam 33 metai. Fechtavimas yra olimpinė sporto šaka, pasak fechtuotojų, ugdanti greitą reakcija, mokanti priimti greitus sprendimus, lavinanti vikrumą ir lankstumą. Kurį laiką Lietuvoje buvusi visai nepopuliari, pastaruoju metu ši elegantiška sporto šaka po truputį tampa vis labiau mėgiama. Tavo naujienos tavo mieste. Miesto naujienos.lt. Vienas einame savo keliu. Svarbiausia kelyje būti matomu. Net asilas žino, ko tam reikia. Prisisekite atšvaitą, būkite matomi. Artimiausią parą sulauksime gausaus sniego. Naktį iš trečiadienio į ketvirtadienį dangų gaubs stori debesys, snigs, termometro stulpelis sieks 0 laipsnių. Ryto valandomis ir pirmoje dienos pusėje krituliai kiek susilpnės, popiet gali ir visai liautis. Tačiau vakarėjant snaigės vėl pasipils visu smarkumu. Oro temperatūra dieną sieks apie laipsnį aukščiau 0.